žmogų, netgi kad ir elektra dingo, tai nieko tokio. Joninės Nemunaityje bus, tikrai bus. Šnekėsim garsiau truputėje. Skaistink kiekvienos jaunos mergelės jauną veidelį, gylio vainikėlį, joninių naktį rylio. Vienos darbai baigės, šviesiausia žmogaus, saulės, žemės, vandens ir augalų žydė. Žygimantas Pavilionis. Vytauto rajono savivaldybės meras Algirdas Vrubliauskas. Ir mero pavaduotojas Arvydas Balčiūnas. Tai ten dauguma lietuvių džiaugiasi, kad tam Seimui nėra elektros, kad mažiau priimtų kažkokių sprendimų. Tai pirmiausia, aišku, sveikinu Jonas ir Janinas. Gražiai šventės, gražaus vakaro, puikiai bendruomenė, gyvos tradicijos. Laikykite taip tai ir toliau. Tai mums garbė bus su jumis. Ačiū. Ir padainuojam dainą. Žinot. Jonai, laukiam labai. Ne dar vienas liko, ar ne? Ačiū. Tai jau merui dabar. Ateikite ir jūs. Šventi visiems. Ačiū. Reikia, dažnokai išvest. Ir ilgai būna. Bet tai neblogai, ne? Neblogai. Kas metai šventė, linksmos naktys. Prašom. Vienas aš ir tu vis dar kartu.
Господи, prie šaltinio grįžtų vėl, bet pažvelk man į akis, jos tau tiesa pasakys. Tu gali migluota tau, keliausiu ten, keliausiu, vien su dviais lašais patvinės, prie audringos jos krūtinės. Prisiglausiu, prisiglausiu, probe kraštai melsva plauka, jūra skendėja miglota, ten keliausiu, ten keliausiu. Stebuklingas gėrimas pristatomas iš ekologiško Dzūkijos laukų kmynų. Antonio.